이거 추워가. 잠깐만. 야, 들어도 하나 생길 거야. 무슨 galima bus girdėti viską. Arba čia, arba ten jau, nes čia. Kas liūdniausia, kad nuo šiol reikės visam laikui daryti. Visus stojimo. Ir tai truks ne iki 5. Paryžiuje yra plus 4. Kas čia sėdienas? Viskas, beveik liko kelias sekundės. Pusę minutės. Pagal vieną laiką. Pagal kompų tiek nežinau. Pagal mano laiką jau būtų. Nu, reikia vatės tokiam kaip Birutė pradės kalbėti. Tai ne pirmas reportas pradės kalbėti. Ne, kaip Birutė pradės kalbėti. Pirmas žodis. Labai diena. Tik tai išgirsim ir iš karto reikia vatės. Dabar 12 valandų. Labą dieną, malonūs klausytojai. Darbą eteryje pradeda žinių radijas. Nuo šiol nuo ankstaus ryto iki vėlyvo vakaro, bet kurio jums patogiu metu galėsite girdėti nuolat atnaujinamas žinias iš Lietuvos ir pasaulio. Prie mikrofono Birutė Žemaitytė. Žinias pradedame naujienomis iš Lietuvos. Na, kadangi sakoma, kad žurnalistui gera žinia, tai bloga žinia, dėja pradedame nuo blogos žinios. Mažeikių nafta padidino degalų kainas. Išsamiau Jonas Albertavičius. Didėjant naftos kainoms pasaulio rinkoje, Mažeikių nafta toliau brangina benziną. Palyginti su penktadieniu, jo tonas šiandien jau kainuoja apie 42 litus daugiau. Mažeikių nafta šiandien parduoda benziną A92 po 3070 litų už toną arba 14 litų daugiau nei vakar. Benziną A95 po 3118 litų už toną arba 15 litų brangiau nei vakar. Abiejų rūšių benzino tona kainavo 28 litais daugiau nei praėjusį penktadienį. Mažeikių nafta dizelinį kūrą šiandien parduoda 19 litų brangiau, mazutą 20 litų brangiau nei praėjusį
praėjusį penktadienį. Dizelinio kūro kaina liko tokia pati, mazutas atpigo 6 litais. Praėjusią savaitę visų rūšių benzinas pabrango 136 litais už toną, dizelinis ir reaktyvinis kūras 60 litų, mazutas 56 litais už toną. Pasak Lietuvos kūro kainodaros ir komercijos direktoriaus Rimo Budgeno, akcinės bendrovės degalinėse sostinėje degalų kainos padidėjo nuo 1 iki 3 centų. Tačiau jeigu šalia esantys konkurentai kainų nekelia arba kelia vos keliais centais, panašiai tenka elgtis ir jiems. Todėl degalų kainos visoje Lietuvoje yra labai skirtingos. Tačiau priešingai nei kitų bendrovių degalinėse, A98 benzino kainos Lietuvos kūro degalinėse išliko nepakitusios. Vienas litras kainuoja nuo 2 50 centų iki 2 58 centų. Lietuvos kūro degalinėse kiek sumažėjo dizelinio kūro kainos. Litras dizelinio kūro kainuoja apie 2 litus. Kitos naujienos iš mūsų šalies. Lietuvos Seimo pirmininkas Vytautas Landsbergis ir Lietuvos Seimo delegacija, tęsianti darbo vizitą Vašingtone, šiandien susitinka su Jungtinių Amerikos valstijų valstybės sekretorės pavaduotoju Straubu Talbotu, Jungtinių valstijų lietuvių ir žydų organizacijų atstovais. Jungtinių Amerikos valstijų Baltijos fondas ir Tarptautinis valiutos fondas Vašingtone rengia susitikimą ir priėmimą Baltijos šalių meno parodos atidarymo proga. Pagrindinį pranešimą skaitys Seimo pirmininkas Vytautas Landsbergis. Europos reitingų agentūra Fitch IBC patvirtino likšiolinius Lietuvos paskolų reitingus ir tą progą paskelbtame komentare gyrė Andriaus Kubiliaus vyriausybės pastangas išvesti šalies ūkį iš stagnacijos. Pasak agentūros pranešimo spaudai, pastaraisiais metais Lietuva pastebimai pažengė restruktūrizuodama ekonomiką, stiprindama bankų sistemą, vykdydama privatizavimą bei mažindama infliaciją. Tačiau neigiama Rusijos krizės poveikį dar labiau padidino neadekvati Lietuvos politikų reakcija į jo pasekmes. Europos komitetas ir Suomijos ambasada pasirašė dvišalio bendradarbiavimo protokolą, pagal kurį ambasada numato skirti finansinę paramą Europos informacijos centrui Kaune. Ambasada numato remti Europos komiteto vykdomos Lietuvos visuomenės informavimo apie narystę Europos Sąjungoje strategijos įgyvendinimą. Šiais metais numatoma įsteigti Europos informacijos centrus 9 Lietuvos apskrityse – Kaune, Klaipėdoje, Šiauliuose, Panevėžyje, Utenoje, Marijampolėje, Telšiuose, Tauragėje, Alytuje. Pagrindinė šių informacijos centrų paskirtis – suteikti apskričių gyventojams kuo daugiau informacijos apie šalies integraciją Europos Sąjungą, skatinti šalies gyventojų susidomėjimą integracijos procesu, teikti informaciją įmonėms, organizacijoms bei verslininkams. Vyriausybės posėdėje ketinama pašalinti paskutinės kliūtis, kad veiklą galėtų pradėti Klaipėdos laisvoji ekonominė zona. Vyriausybė Klaipėdos laisvoji ekonominė zonos infrastruktūrai skyrė beveik 4 milijonus litų. Iš kelių fondo skirta beveik 4 milijonai litų ir ūkio ministerijos specialistai apskaičiavo, kad valstybės investicijos mokesčių pavidalų grįžtų per porą trejetą metų, o Siemens atveju greičiau negu per metus. 5 Inkaro darbininkai pradėjo bado akciją prie gamyklos vartų. Išsamiau Laima Pilipavičienė. Akcinėje bendrovėje Inkaras padėtis vis blogesnė. Nesulaukė vyriausybės dėmesio ir bendrovės vadovo pažado išmokėti dalį atlyginimų, 5 darbininkai pradeda bado akciją prie įmonės vartų. Taip inkariečiai nori atkreipti kitų įmonių darbuotojų dėmesį, kad problemas reikia spręsti nedelsint, nes kantrybė ne visada padeda. Inkaro darbininkams atlyginimai nemokėti jau nuo praėjusių metų vasario mėnesio. Kauno apygardos prokuratūra iškėlė versiją, kad Inkaras privatizuotas už Kauno holdingo kompanijos pinigus. Anot vyriausiojo prokuroro Gintaro Jasaičio, ši versija nepatvirtinta, kol nėra Inkaro koncerno buhalterinės veiklos patikrinimo rezultatų. Kauno apskritės mokesčių inspekcijos specialaus audito skyriaus viršininkė Gražina Krisiukėnienė sakė, kad patikrinimas gali tęstis net keletą mėnesių. Laima Pilipavičienė, Kaunas. Kitos naujienos iš visos Lietuvos. Antroji Laimos Pilipavičienės informacija apie švietimo ir mokslo ministro Kornelijaus Platelio apsilankymą Kaune. Švietimo ir mokslo ministras Kornelijus Platelis, lankydamasis Kauno Saulės gimnazijoje, sakė, kad švietimo sistemos reforma jau padėjo grįžti į pagrindinės mokyklas maždaug 9 tūkstančiams moksleivių. Tai leidžia ateityje tikėtis aukštesnio bendro išsilavinimo lygio. Susitikime su Kauno pedagogais ministras pabrėžė, kad švietimo kaitoje yra du pagrindiniai principai – ugdymo kokybė ir lygios moksleivių galimybės.
Šiuo metu yra gana ryškus ugdymo skirtumas tarp miesto ir kaimo mokyklų. Profiliuotas mokymas šį skirtumą turės panaikinti, sakė Kornelijus Platelis, tačiau gali pristabdyti gimnazijų steigimąsi. Reforma numato, kad iki 2010 metų visos gimnazijos turės būti akredituotos. Nors švietimui Lietuvoje skiriama beveik 6,5% bendrojo vidaus produkto, mokyklos yra labai nuskurdusios. Reikia modernizuoti bibliotekas ir rengti kompiuterių klases. Pasak ministro, vienkartinė 5 milijardų litų injekcija padėtų ištraukti Lietuvos švietimo sistemą iš duobės ir baigti jo reformą. Laima Filipavičienė, Kaunas. Žinių radijas. Pasaulis toks, koks yra iš tiesų. Užsienio naujienos Audrius Stasiulaitis. Rusijos aviacija tęsia savo atakas Čečenijos pietuose. Nuo vakar surengta 60 antskrydžių, informavo žinių agentūra Interfax. Pirmiausia, bombomis ir raketomis buvo apšaudomos kovotojų pozicijos Argūno ir Vedeno tarpekliuose. Sukilėliai ir toliau mėgina iš kalnų prasiveršti į Čečenijos lygumas ir kaimyninės respublikas. Praėjusiomis dienomis Rusijos daliniai ir kovotojai įnirtingose mūšiuose patyrė didelių nuostolių. Per kovas Argūno upės slėnyje krito iki 100 rusų desantininkų, pranešė Interfax. Pasak Laisvės radio 82 iš žuvusių kareivių priklausė Pskovo divizijai. Pagrindinės čečenų kovotojų pajėgos dabar siekia prasiveršti pro administracinę Čečenijos sieną į gretimas respublikas Dagestaną ir Ingušiją. 16 Jungtinių Amerikos valstijų vyksta pirminiai prezidento rinkimai. Jie lems, kas iš respublikonų ir demokratų varžysis dėl Amerikos prezidento posto. Didelė tikimybė, kad viceprezidentas Alanas Goras nugalės buvusį senatorių Billą Bradley ir taps neginčiamu demokratų kandidatu į prezidento postą. Tuo tarpu respublikonų senatorius Džonas Makeinas kol kas nenusileidžia kitam respublikonų kandidatui, Teksaso gubernatoriui Džordžui Bušui. Šioje partijoje kaip tik ir vyksta aršiausia kova. Vis tik pradeda aiškėti Bušo persvara prieš Makeiną. Šiuose rinkimuose bus sprendžiama taip pat ir nemažai kitų politinių klausimų. Čia bus balsuojama, ar registruoti Jungtinėse valstijose homoseksualistų santukas. Taip pat ar jaunesni nei 14 metų vaikai bus teisiami ir sodinami už nusikaltimus į kalėjimus kaip suaugę. Per autobuso ir sunkvežimio avariją Paragvajuje žuvo 32 žmonės. Autobusas važiavo iš Paragvajaus sostinės Asuncijono ir susidūrė su sunkvežimiu. Pasak Paragvajaus policijos, tai yra didžiausia autoavarija šalyje per pastarąjį dešimtmetį. Likę gyvi autobuso keleiviai sakė, kad autobusas važiavo dideliu greičiu, kai netikėtai suko į kairėje važiavimo juostą ir trenkėsi į plytas vežusi sunkvežimį. Iš Paragvajaus televizijos filmuotos medžiagos buvo matyti, kad autobuso priekis ir viena pusė buvo nuplėšti per susidūrimą. Tarp susisukusių metalo dalių ir sudužusios stiklo mėtėsi oranžinės plytos. Vienas iš likusių gyvų keleivių sakė, kad pirmosios pagalbos reikėjo laukti 45 minutės po avarijos. Per naują ETA išpuolį šiaurės Ispanijoje sužeisti 7 žmonės. Likus savaitę iki parlamento rinkimų Ispanijoje, baskų separatistų organizacija ETA San Sebastiano mieste surengė išpuolį prieš policijos patrulius. Per išpuolį sužeisti 2 pareigūnai, vyras ir moteris, bei 5 civiliai. Vidaus reikalų ministerijos Madride teigimu teroristai, naudodamiesi nuotolinio valdymo pultų, vakare San Sebastiane susprogdino automobilyje padėtą bombą, kai pro jį važiavo šarvuotas policijos automobilis. Tai jau buvo trečias ETA išpuolis nuo to laiko, kai organizacija praėjusių metų pabaigoje paskelbė nutraukianti savo paliaubas ir grįžtanti prie teroro strategijos. Prieš tai baskų separatistai Madride nužudė Ispanijos ginkluotų pajėgų karininką. Per kitą išpuolį žuvo socialistas politikas ir jo asmens sargybinis. ETA kovoja už Baskijos nepriklausomybę. Per organizacijos išpuolius nuo 1968 metų žuvo daugiau kaip 800 žmonių. 12 valandų 10 minučių. Jūs klausotės žinių radijo. Žinių radijas apie orus Lietuvoje. Neda Siniuvienė. Sinoptikai praneša, kad 11 valandą Lietuvoje vietomis buvo kritulių. Vakarų vėjo gūsiai kai kur siekė 15-20 metrų per sekundę. Temperatūra buvo nuo 4 iki 8 laipsnių šilumos. Šiandien antroje dienos pusėje Lietuvoje bus debesuota su pragiedruliais, daugelyje rajonų palis. Vėjas vakarų pietvakarių 8-13, vietomis gūsiai 15-20 metrų per sekundę. Temperatūra nuo 4 iki 7 laipsnių šilumos. Naktį Lietuvoje bus debesuota, daugelyje rajonų krituliai, vietomis plikledis, vėjas vakarų pietvakarių 6-11 metrų per sekundę. Temperatūra nuo 1 laipsnio šalčio iki 4 šilumos. Rytoj dieną bus debesuota su pragiedruliais, nedideli krituliai. Vėjas vakarų pietvakarių 4-9 metrų per sekundę. Aukščiausia temperatūra nuo 2 iki 7 laipsnių šilumos. Žinių radio reklama. Ar jums neatsibodo tempti laido?
Atėjo laikas tapti mobiliais. Tapkite Bitės GSM abonentais dabar. Ir visą mėnesį jūsų namų zona bus visa Lietuva. 3 mėnesiai be abonentinio mokesčio. 3 mėnesiai be namų zonos abonentinio mokesčio. Ir namų zona be įjungimo mokesčio. Klausau. Bitė GSM. Kalbėkite. Telefonas Vilniuje 390-390. Žinių radijas. Šiandien BTV žiūrėsi, nesigailėsi. 18:45 žiūrėkite Baltijos televizijos žinias. Patyrusi komanda, profesionalus požiūris ir žavioji Nemira Pumprickaitė. Naujausios žinios iš Lietuvos ir pasaulio. 18:45 per BTV. Visą parą, kartu su policijos patruliais dirbantys šios laidos reporteriai fiksuoja tai, kas vienus gazdina, o kitiems gali būti pamoka. Mes nepropaguojame smurto, jų misija jūsų teisė žinoti. Kriminalinių įvykių apžvalga kruvinoji banga. Kiekvieną darbo dieną išskyrus penktadienį per BTV. Sveiki gyvi, aš Jaunius Matonis, jūs žiūrite... Žinių radio reklamos telefonas 780-887. Apie kelių būklę ir eismo sąlygas Lietuvoje Neda Siniuvienė. Lietuvos automobilių kelių direkcija informuoja, kad rytinėme Lietuvos pakraštyje ant kelių dar yra patižusios sniego. Švenčionių rajone ir kelio Vilnius Šalčininkai pavojingi ruožai pabarstyti. Likusioje šalies teritorijos dalyje sniegą nuplovė lietus. Ryte lijo beveik visur, kai kur smarkiai, todėl kelių dangos šlapios, važiavimo sąlygos patenkinamos. Vairuotojai lenkdami ar prasilenkdami būkite itin atidūs. Dėmesio kelyje Vilnius Polockas dėl tilto remonto greitis apribotas iki 50 km per valandą. Gero kelio. Netrukus mūsų programoje girdėsite. Artėjant rinkimams į savivaldybės, Naujoji sąjunga ir Centro sąjunga, Kaune nepasidalijo namo fasado rinkimų plakatams klijuoti. Tačiau pirmiausia, ekonomikos naujienos. Balandį bus privatizuojamas 314 objektų. Kaip žinių radija informavo Valstybės turto fondo atstovės spaudai, Valstybės turto fondo privatizavimo komisija balandį numačiusi privatizuoti 314 objektų. Iš jų 191 priklauso valstybei, o 123 savivaldybėms. Viešo konkurso būdu numatyta privatizuoti 3 objektus. Tai akcinė bendrovė Lietuvos žemės ūkio bankas, akcinė bendrovė Biosintezė ir biržų akcinė bendrovė Tvoklė. Žinių radio programoje Verslas. Padidėjo Lietuvos oficialiosios tarptautinės atsargos, išsamiau Jonas Albertavičius. Vasario pabaigoje Lietuvos oficialiosios tarptautinės atsargos sudarė 1,370 milijonų jungtinių valstijų dolerių. Per praėjusį mėnesį jos padidėjo 190 milijonų jungtinių valstijų dolerių arba 16%. Pasak Lietuvos banko valdybos pirmininko pavaduotojo Arvido Kregždės, pagrindinė oficialiųjų tarptautinių atsargų didėjimo priežastis buvo ta, kad į vyriausybės sąskaitas Lietuvos banke įplaukė lėšos už išplatintą 250 milijonų eurų valstybės obligacijų emisiją. Iš jų 21,5 milijonų jungtinių valstijų dolerių vyriausybė paskolino Mažeikių naftos bendrovei. Vasarį Lietuvos bankas pardavė komerciniams bankams arti 23 milijonų jungtinių valstijų dolerių daugiau, negu nupirko. 12:15 jūs klausotės žinių radijo. Žinių radijo programoje Sportas. Saulenis Pociūnas. Antrą vietą NBA pirmenybėse užimantis Portlando Trail Blazers klubas savo aikštėje rezultatu 90-109 turėjo pripažinti Toronto Raptors krepšininkų pranašumą. Tai buvo antrasis Portlando ekipos pralaimėjimas namuose per pastarąsias trejas rungtynes. Arvidas Sabonis per 36 minutės pelnė 16 taškų ir 11 kartų atkovojo kamuolį. Lietuvis pataikė 7 dvitaškius iš 13 bei abu baudų metimus. Rezultatyviausiai šeimininkų komandoje žaidė Rašidas Volis atsimetęs 27 taškus. Absoliutus NBA sezono lyderis Los Angeles Lakers 123-103 nugalėjo kitą šio miesto ekipą Clippers. 28 gimtadienį šventės Lakers vidurio polėje Šakilas Onilas pasiekė asmeninį rezultatyvumo bei šio sezono lygos rekordą – 61 taškas. Jis pataikė 24 dvitaškius iš 35 bei 13 baudos metimų iš 22. Šiose rungtynėse Onilas po krepšiais atkovojo 23 kamuolius. NBA istorijoje tik 52 kartus krepšininkai per rungtynės yra įmetę 60 ar daugiau taškų. Žinių radijas. Visada žinios. Žinių radio programoje kriminaliniai pranešimai. Edgaras Maslauskas. Praėjusią parą Lietuvoje užregistruoti 6 kūno sužalojimai, 9 chuliganizmo atvejai.
Policijos pareigūnai užfiksavo 10 plėšimų, beveik 170 vagysčių. Pavogtos 12 autotransporto priemonių, 7 automobiliai surasti. Užregistruoti 7 eismo įvykiai, kuriuose žuvo vienas žmogus, 3 gaisrai. Teisėsaugos pareigūnai rado 3 lavonus ir sulaikė 35 įtariamuosius. Lietuvos aukščiausiasis teismas atmetė sostinės nusikalstamojo pasaulio atstovo 35 metų Aleksandro Ždanovo, pravardė Ždanas, ir jo advokato Jono Tamašausko kasacinius skundus. Už Lietuvos viešbučio baro darbuotojo Vladimiro Voroneckio nužudymą Vilniaus brigados autoritetas nuteistas 12 metų laisvės atimimo bausme. Iki šiol jis kaltinimus neigia ir sako esąs nekaltas. Šis teismo nutarimas neapskundžiamas. Žinių radio programoje kriminaliniai pranešimai. Lietuvos aukščiausiasis teismas nutarė neribotam laikui atidėti verslininkės Aušros Buzienės nužudimų apkaltintų nuteistųjų Rimanto Aleknos, Vyganto Dolabausko, jų padėjėjos Natalijos Melnikienės ir advokatų apeliacinius skundus. Bylos nagrinėjimas atidėtas, nes į posėdį neatvyko vieno nuteistojo advokatas, kuris šiuo metu atostogauja. Ukmergės verslininkė žudikus pernai Vilniaus apygardos teismas nuteisė realiomis laisvės atimimo bausmėmis, o Alekna iki gyvos galvos. Švesdami užgavėnę suteniškiai linki žinių radijui. Apie tai iš Utenos Audronius Šilinskas. Net nebejojau, kad nei vienas mano kolega šiandien negalėtų pranešti, kad dar eteryje nesuskambęs žinių radijas jau turėjo savo gerbėjų. O taip atsitiko Utenoje. Čia praėjusį savaitgalį Aukštaitijos telestudijos laidoje transliuotas platus ir išsamus pasakojimas apie šiandien startuosiantį žinių radiją daugeliui uteniškių tapo gera paskata jau nuo ankstyvo ryto šiandien skambinti mums į redakciją su kuo nuoširdžiausiais palinkėjimais visam žinių radijo kolektyvui ir nekantriu paraginimu, kad į rytų Aukštaitijos sostinėje kuo greičiau būtų įrengtas naujosios stoties siustuvas. Kągi, uteniškiai irgi supranta, kad iš jo eterio bangomis taip pat nepažirs mana. Tačiau iš per užgavenės, per visuotinę blynų valgymo dieną darbą pradedančio žinių radijo tikrai ateityje tikimasi kur kas geresnių ir kaip daugelis juokavo sotesnių žinių. Na, o dabar, perduodant šį pirmąjį telefoninį įrašą, ir į mūsų duris jau beldžiasi visokiausi persirengėliai. Tikriausiai atėjo kviesti į talką čia pat Utenos kultūros rūmų kieme kraunamam užgavenių laužui. Pavakare čia bus suspirginta morė. Bus ir kanapinė su lašininiu, bus ir visus prašnekinančio geriausio utenietiško alaus. Tai buvo Audronis Šilinskas iš Utenos. Klausotės žinių, kurios parengtos pagal žinių radio korespondentų agentūrų Elta ir BNS pranešimus. Netrukus girdėsite. Vilniuje tęsiasi Lietuvos Respublikos Seimo ir Jungtinių Amerikos valstijų lietuvių bendruomenės atstovų komisijos posėdžiai. 5 Inkaro darbininkai pradėjo bado akciją prie gamyklos. Rusijos aviacija tęsia savo atakas Čečenijos pietuose. Dabar 12:19. Žinių radio reklama. Baldurojuje lietuviški baldai gamintojų kainomis. Naujos importinių svetainės, miegamojo virtuvės baldų kolekcijos. Geriausios prekybos įsimokėtinai sąlygos. Vilnius, Kalvarijų 125A. Telefonas 700088. Žinių radijas. Visada laiku. Šiandien BTV žiūrėsi, nesigailėsi. Kamuojamas paslaptingos ir nepagydamos lygos, jis mato vizijas. Todėl jam mokslininkui Poliui Terneriui bus patikėtos slapčiausios neištirtos bylos. Nepaaiškinami reiškiniai ir sunkus nusikaltimai taps jo gyvenimo dalimi. Fantastinis, mistinis serialas Keistas pasaulis. Per BTV antradieniais. Žiūrėkite žvilgsnį, kuriame glausta informacija apie dienos įvykius ir skambinkite tiesioginių interviu metu. Darius Lukoševičius ir jo pašnekovas atsakys į jums rūpimus klausimus. Žvilgsnis – kiekvieną darbo dieną per Baltijos televiziją. Žinių radio reklamos telefonas 780-887. Dvylika valandų 20 minučių. Jūs klausotės žinių radijo. Pradedame naujienomis iš Lietuvos. Mažeikių nafta padidino degalų kainas. Išsameu Jonas Albertavičius.
Didėjant naftos kainoms pasaulio rinkoje, Mažeikių nafta toliau brangina benziną. Palyginti su penktadieniu, jo tona šiandien jau kainuoja apie 42 litus daugiau. Mažeikių nafta šiandien parduoda benziną. Nei vakar. Abiejų rūšių benzino tona kainavo 28 litais daugiau nei praėjusį penktadienį. Mažeikių nafta dizelinį kūrą šiandien parduoda 19 litų brangiau, mazutą 20 litų brangiau nei praėjusį penktadienį. Dizelinio kūro kaina liko tokia pati, mazutas atpigo 6 litais. Praėjusią savaitę visų rūšių benzinas pabrango 136 litais už toną, dizelinis ir reaktyvinis kūras 60 litų, mazutas 56 litais už toną. Pasak Lietuvos kūro kainuo Daros ir komercijos direktoriaus Rimo Butgeno, akcinės bendrovės degalinėse sostinėje degalų kainos padidėjo nuo 1 iki 3 centų. Tačiau jeigu šalia esantys konkurentai kainų nekelia arba kelia vos keliais centais, panašiai tenka elgtis ir jiems. Todėl degalų kainos visoje Lietuvoje yra labai skirtingos. Tačiau priešingai nei kitų bendrovių degalinėse, A98 benzino kainos Lietuvos kūro degalinėse išliko nepakitusios. Vienas litras kainuoja nuo 2 litų 50 centų iki 2 litų 58 centų. Lietuvos kūro degalinėse kiek sumažėjo dizelinio kūro kainos. Litras dizelinio kūro kainuoja apie 2 litus. Lietuvos Seimo pirmininkas Vytautas Landsbergis ir Lietuvos Seimo delegacija, kurios darbo vizitas prasidėjo Vašingtone, susitiks su Jungtinių Amerikos valstijų valstybės sekretorijos pavaduotoju Straubu Talbotu, Jungtinių valstijų lietuvių ir žydų organizacijos atstovais. Jungtinių Amerikos valstijų Baltijos fondas ir Tarptautinis valiutos fondas Vašingtone rengė iškilmingą priėmimą Baltijos šalių meno parodos atidarymo proga. Pagrindinį pranešimą skaitys Seimo pirmininkas Vytautas Landsbergis. Europos reitingų agentūra Fitch IBCA patvirtino likšiolinius Lietuvos paskolų reitingus ir tą progą paskelbtame komentare gyrė Andriaus Kubiliaus vyriausybės pastangas išvesti šalies ūkį iš stagnacijos. 2000 metų perspektyva, pasak agentūros ekspertų, pagerėjo dėl įspūdingo premjero Andriaus Kubiliaus vyriausybės starto. Beveik 3% bendro vidaus produkto šių metų biudžeto deficitas atspindi griežtą fiskalinę politiką, kuri, jei bus įgyvendinta, padės sumažinti einamosios sąskaitos deficitą, bei pristabdyti užsienio vidaus skolos augimą. Pasak Fitch IBCA, susitarimas su Tarptautiniu valiutos fondu sustiprina pasitikėjimą vyriausybės fiskalinę politiką, ir nors Lietuva neketina skolintis iš fondo, jis leis gauti Pasaulio banko struktūrinio sureguliavimo paskolą. Europos komitetas ir Suomijos ambasada pasirašė dvišalio bendradarbiavimo protokolą, pagal kurį ambasada numato skirti finansinę paramą Europos informacijos centrui Kaune. Ambasada numato remti Europos komiteto vykdomos Lietuvos visuomenės informavimo apie narystę Europos Sąjungoje strategijos įgyvendinimą. Šiais metais numatoma steigti Europos informacijos centrus 9 Lietuvos apskrityse – Kaune, Klaipėdoje, Šiauliuose, Panevėžyje, Utenoje, Marijampolėje, Telšiuose, Tauragėje, Alytuje. Pagrindinė šių informacijos centrų paskirtis – suteikti apskričių gyventojams kuo daugiau informacijos apie šalies integraciją Europos Sąjungą, skatinti šalies gyventojų susidomėjimą integracijos procesu, teikti informaciją įmonėms, organizacijoms ir verslininkams. Kaip žinių radija informavo Valstybės turto fondo atstovė spaudai, Valstybės turto fondo privatizavimo komisija balandį numačiusi privatizuoti 314 objektų, iš jų 191 priklauso valstybei, 123 savivaldybėms. Viešo konkurso būdu numatyta privatizuoti 3 objektus. Tai akcinė bendrovė Lietuvos Žemės ūkio bankas, akcinė bendrovė Biosintezė ir biržų akcinė bendrovė Tvoklė. Žinių radijas. Visada žinios. Žinių radijas. Visada žinios. Kaune mūsų programa girdima 104,9 MHz dažniu FM ruožė. Tęsėme žinias. Padidėjo Lietuvos oficialiosios tarptautinės atsargos. Išsamiau Jonas Albertavičius.
Vasario pabaigoje Lietuvos oficialiosios tarptautinės atsargos sudarė 1 milijardą 370 milijonų jungtinių valstijų dolerių. Per praėjusį mėnesį jos padidėjo 190 milijonų jungtinių valstijų dolerių arba 16%. Pasak Lietuvos banko valdybos pirmininko pavaduotojo Arvido Kregždės, pagrindinė oficialiai. Ai, ten įdarai nepramės. Specialiai jūrų uosto komisija nustatė, kad sausio pabaigoje Baltijos jūroje netoli Klaipėdos nuo vokiečių laivo Ultra. Vilniuje neblaivus Lenkijos gynybos atašė pulkininkas Vladimiras Maržendas neblaivus sukėlė autoavariją. Jo, pamačiau. Vilniuje neblaivus Lenkijos gynybos atašė pulkininkas Vladimiras Maržendas sukėlė autoavariją. Per įvykį žmonės nenukentėjo, tačiau apgadinti automobiliai. Judrioje sankryžoje Lenkijos ambasados Lietuvoje automobilis DRU Espero nepraleido pagrindiniu keliu važiavusio automobilio Lancia Tema ir su juo susidūrė. Pasak Vilniaus kelių policijos pareigūnų, diplomatinė neliečiamybė turintis Lenkijos gynybos atašė neleido alkotesteriu nustatyti jo girtumo. Jungtinių Amerikos valstijų vyksta pirminiai prezidentų rinkimai. Buhalterinės veiklos patikrinimo rezultatus. Kauno apskrities mokesčių inspekcijos specialaus audito skyriaus viršininkė Gražina Kristikėnienė sakė, kad patikrinimas gali tęstis net keletą mėnesių. Laima Šlipavičienė, Kaunas. Užsienio naujienos. Dabar 12:28, studijoje Audrius Stasiulaitis. Rusijos aviacija tęsia savo atakas Čečenijos pietuose. Nuo vakar surengta 60 antskrydžių, informavo žinių agentūra Interfax. Pirmiausia, bombomis ir raketomis buvo apšaudomos kovotojų pozicijos Argūno ir Vedeno tarpekliuose. Sukilėliai ir toliau mėgina iš kalnų prasiveržti į Čečenijos lygumas ir kaimyninės respublikas. Praėjusiomis dienomis Rusijos daliniai ir kovotojai įnirtingose mūšiuose patyrė didelių nuostolių. Per kovas Argūno upės slėnyje krito iki 100 rusų desantininkų, pranešė Interfax. Pasak Laisvės radio, 82 iš žuvusių kareivių priklausė Pskovo divizijai. Pagrindinės čečenų kovotojų pajėgos dabar siekia prasiveržti pro administracinę Čečenijos sieną į gretimas respublikas Dagestaną ir Ingušiją. Per autobuso ir sunkvežimio avariją Paragvajuje žuvo 32 žmonės. Autobusas važiavo iš Paragvajaus sostinės Asuncijono ir susidūrė su sunkvežimiu. Pasak Paragvajaus policijos, tai yra didžiausia autoavarija šalyje per pastarąjį dešimtmetį. Likę gyvi autobuso keleiviai sakė, kad autobusas važiavo dideliu greičiu, kai netikėtai suko į kairėje važiavimo juostą ir trenkėsi į plytas vežusi sunkvežimį. Iš Paragvajaus televizijos filmuotos medžiagos buvo matyti, kad autobuso priekis ir viena pusė buvo nuplėšti per susidūrimą. Tarp susisukusių metalo dalių ir sudužusios stiklo mėtėsi oranžinės plytos. Vienas iš likusių gyvų keleivių sakė, kad pirmosios pagalbos reikėjo laukti 45 minutės po avarijos. Žinių radijas. Pasaulis toks, koks yra iš tiesų. Per naują ETA išpalį šiaurės Ispanijoje sužeisti 7 žmonės. Likus savaitį iki parlamento rinkimų Ispanijoje, baskų separatistų organizacija ETA San Sebastiano mieste surengė išpalį prieš policijos patrulius. Per išpalį sužeisti 2 pareigūnai, vyras ir moteris, bei 5 civiliai. Vidaus reikalų ministerijos Madride teigimu teroristai naudodamiesi nuotolinio valdymo pultų, vakare San Sebastiane susprogdino automobilyje padėtą bombą, kai pro jį važiavo šarvuotas policijos automobilis. Tai jau buvo trečias ETA išpalis nuo to laiko, kai organizacija praėjusių metų pabaigoje paskelbė nutraukianti savo paliaubas ir grįžtanti prie teroro strategijos. Prieš tai baskų separatistai Madride nužudė Ispanijos ginkluotų pajėgų karininką. Per kitą išpuolį žuvo socialistas politikas ir jo asmens sargybinis. ETA kovoja už Baskijos nepriklausomybę. Per organizacijos išpuolius nuo 1968 metų žuvo daugiau kaip 800 žmonių.
Orai Lietuvoje. Neda Siniuvienė. Sinoptikai praneša, kad 11 valandą Lietuvoje vietomis buvo kritulių. Vakarų vėjo gūsiai kai kur siekė 15-20 metrų per sekundę. Temperatūra buvo nuo 4 iki 8 laipsnių šilumos. Šiandien antroje dienos pusėje Lietuvoje bus debesuota su pragiedruliais, daugelyje rajonų palis. Vėjas vakarų pietvakarių 8-13, vietomis gūsiai 15-20 metrų per sekundę. Temperatūra nuo 4 iki 7 laipsnių šilumos. Naktį Lietuvoje bus debesuota, daugelyje rajonų krituliai, vietomis plikledis, vėjas vakarų pietvakarių 6-11 metrų per sekundę. Temperatūra nuo 1 laipsnio šalčio iki 4 šilumos. Rytoj dieną bus debesuota su pragiedruliais, nedideli krituliai. Vėjas vakarų pietvakarių 4-9 metrų per sekundę. Aukščiausia temperatūra nuo 2 iki 7 laipsnių šilumos. Žinių radio reklama. Šiandien BTV žiūrėsi, nesigailėsi. 18:45 minutės žiūrėkite Baltijos televizijos žinias. Patyrusi komanda, profesionalus požiūris ir žavioji Nemira Pumprickaitė. Naujausios žinios iš Lietuvos ir pasaulio. 18:45 per BTV. Kamuojamas paslaptingos ir nepagydamos lygos, jis mato vizijas. Todėl jam, mokslininkui Poliui Terneriui, bus patikėtos slapčiausios neištirtos bylos. Nepaaiškinami reiškiniai ir sunkus nusikaltimai taps jo gyvenimo dalimi. Fantastinis, mistinis serialas Keistas pasaulis. Per BTV antradieniais. Žinių radio reklamos telefonas 780-887. Žinių radijas. Visada laiku. 12:32. Informacija esantiems kelyje arba besirengiantiems į kelionę. Eismo sąlygos ir keliai, Neda Siniuvienė. Lietuvos automobilių kelių direkcija informuoja, kad rytinėme Lietuvos pakraštyje ant kelių dar yra patižusios sniego. Švenčionių rajone ir kelio Vilnius Šalčininkai pavojingi ruožai pabarstyti. Likusioje šalies teritorijos dalyje sniegą nuplovė lietus. Ryte lijo beveik visur, kai kur smarkiai, todėl kelių dangos šlapios, važiavimo sąlygos patenkinamos. Vairuotojai, lenkdami ar prasilenkdami, būkite itin atidūs. Dėmesio kelyje Vilnius Polockas dėl tilto remonto greitis apribotas iki 50 km per valandą. Gero kelio. Žinių radijas. Visada žinios. Mūsų programa transliuojama Vilniuje 97,3 MHz dažniu, Kaune 104,9, Klaipėdoje 102,2, Šiauliuose 97, Panevėžyje 107,9 MHz dažniu FM ruožė. Žinių radijas. Visada žinios. Netrukus girdėsite, šiandien sostinėje triukšmingai švenčiamos užgavėnės. Iš Varšuvos į Vilnių grįžo Lietuvos tūkstantmečio programos paroda Vilniaus klasicizmas. Padidėjo Lietuvos oficialiosios tarptautinės atsargos. 12:34. Kultūros naujienas apžvelgė Ditė Česekaitė. Šiandien sostinėje triukšmingai švenčiamos užgavėnės. Prieš didįjį gavėnios pasninką miestelėnai kviečiami drūčiai prisivalgyti blynuolėje virtusiame Gedimino prospekte, kaip reikiant pasilinksmyti prie koncertų ir sporto rūmų bei Vilniaus mokytojų namų kiemelyje. Linksmos persirengėlių vaikštynės nuo vidudienio prasidėjo visame mieste. Ypač linksmai užgavėnės ketinama švęsti ne tik centre, bet ir Karoliniškėse Žvėrinė Pilaitėje. Čia degs užgavėnių laužai, bus daug kaukių, muzikos ir blynų. Vakarop deginti pamėklę morę, žiemą ir piktasias dvasias iš kiemo varyti prie koncertų ir sporto rūmų bei mokytojų namų kiemelyje sugužės kaukėtos būtybės. Velniai, raganos, giltinės, ožiai, lašininis su kanapiniu. Susirinkusiems griež šokti ir dainuoti kvies sostinės folkloro ansambliai. Kai visų kaukėtų džiaugsmų ant laužo čiškėdama su pleškės morė ir į miesto padangę šaus žiemos pabaigą pranašaujančios spalvotos ugnys, žiuvelis kanapinis laimės grumtynę su lašininiu ir išvarys storulį iki pat velykų. Iš Varšuvos į Vilnių grįžo Lietuvos tūkstantmečio programos paroda Vilniaus klasicizmas. Šią tarptautinę parodą Lietuvos dailės muziejus yra parengęs kartu su Varšuvos nacionaliniu muziejumi. Ji buvo eksponuojama Lenkijos sostinėje. Nuo kovo 10-osios 2 mėnesius paroda bus rodoma Vilniaus paveikslų galerijoje. Paroda Vilniaus klasicizmas įtraukta į Europos tarybos kampaniją Europa bendras palikimas, kaip labai reikšmingas europinės kultūros tradicijos pristatymas. Šioje parodoje pirmą kartą išsamiai pristatomi Vilniaus meno mokyklos kūrėjų darbai surinkti iš įvairių Lietuvos ir Lenkijos valstybinių muziejų, bibliotekų ir archyvų, taip pat iš privačių kolekcijų.
Programoje nuo Austrijos iki Australijos, skirtoje naujojo tūkstantmečio pasitikimui, Euroradijas transliuos Algirdo Martinaičio specialiai sukurtą oratoriją Laiškas visiems tikintiesiems. Tai pirmasis lietuvių kompozitoriaus kūrinys parašytas Euroradijų užsakymu. Pasaulinė Laiško visiems tikintiesiems premjera įvyks Vilniuje Kongresų rūmuose. Oratoriją atliks Lietuvos valstybinis simfoninis orkestras, Kauno valstybinis choras, saksofonistas Petras Višniauskas ir dainininkas Darius Golmanas. Tekstus skaitys vienuolis pranciškonas Julius Sasnauskas. Žinių radijas. Visada žinios. Šiauliuose mūsų programa girdima 97 MHz dažniu FM ruože. Žinių radijo programoje sportas. Lina Šalūgienė. Lietuvos krepšinio lygos čempionato vienintelėse rungtynėse lyderis Kauno Žalgiris. Ketvirtą kartą šį sezoną nugalėjo Klaipėdos Neptūną 108-70. Tai buvo 23-oji kauniečio pergalė iš 24 galimų. Rezultatyviausi Žalgirio gretose buvo Tomas Masiulis ir Kęstutis Šeštokas. Pelnė atitinkamai 23 ir 22 taškus. Donatas Lanina pridėjo 17, Mičelas Bakleris 11. Svečiams Gediminas Ramonas pelnė 20 taškų. Dainius Miliūnas 14 ir Mindaugas Mockus 13. Rungtynės stebėjo tik 150 žiūrovų. LKL čempionate pirmauja Kauno Žalgiris, antra žengia Vilniaus Lietuvos Rytas, treti Vilniaus Sakalai. 28-ą pergalį NHL reguliaraus sezono rungtynėse iškovojo Dainiaus Zubraus Montrealio Canadiens komanda. Namuose 3-2 nugalėjusi rytų konferencijos outsiderį Atlantos Thrashers klubą. Lietuvišiuose rungtynėse nežaidė. Po šios pergalės Canadiens rytų konferencijoje tarp 15 klubų iš 10 vietos pakilo į 9. Montrealio ledo ritulinkai vos taškų atsilieka nuo 8 vietą užimančio New York Rangers klubo. Į atkrintamąsias NHL varžybas pateks 8 geriausios rytų konferencijos komandos. Žinių radio programoje kriminaliniai pranešimai. Artėjant rinkimams į savivaldybės, Naujoji sąjunga ir Centro sąjunga Kaune nepasidalijo namo fasado rinkimų plakatams klijuoti. Šių partijų ginčą teks pratesti policijai. Naujosios sąjungos Kauno skyriaus atstovas nurodė, kad padaryta 100 lito materialinė žala. Centro sąjungos Kauno skyriaus atstovai policijai tvirtino, kad turi leidimus toje vietoje klijuoti plakatus. Su kitomis naujienomis supažindina Edgaras Maslauskas. Praėjusią parą Lietuvoje užregistruoti 6 kūno sužalojimai, 9 chuliganizmo atvejai. Policijos pareigūnai užfiksavo 10 plėšimų, beveik 170 vagysčių. Pavogtos 12 autotransporto priemonių, 7 automobiliai surasti. Užregistruoti 7 eismo įvykiai, kuriuose žuvo vienas žmogus, 3 gaisrai. Teisėsaugos pareigūnai rado 3 lavonus ir sulaikė 35 įtariamuosius. Žinių radijas. Visada žinios. Žinių radijas. Visada žinios. Šiauliuose mūsų programa girdima 97 MHz dažniu FM ruože. 12:39. Klausėtės žinių, kurias parengėme pagal žinių radio korespondentų agentūrą Elter BNS pranešimus. Netrukus girdėsite, Vilniuje tęsiasi Lietuvos Respublikos Seimo ir Jungtinių Amerikos valstijų lietuvių bendruomenės atstovų komisijos posėdžiai. Į Klaipėdos paplūdimį išplauti konteinerį su maisto produktais į jūrą pateko dėl krovėjų kaltės. Žinių radio reklama. Dėmesio, dėmesio. Tik iki balandžio 30 dienos atskiros klasės automobilis Rover 400 kainuos iki 35% mažiau. Tik nuo 39,500 litų. Tokiomis džentelmeniškomis sąlygomis parduodamų automobilių Rover 400 kiekis griežtai ribotas. Klausėtės gerų žinių iš Anglijos. Ar galite sau leisti praleisti tokią progą? Rover. Atskirai klasiai, atskira kaina. Žinių radijas. Pasaulis toks, koks yra iš tiesų. Šiandien BTV žiūrėsi, nesigailėsi. 18:45 žiūrėkite Baltijos televizijos žinias. Patyrusi komanda, profesionalus požiūris ir žavioji Nemira Pumpriskaitė. Naujausios žinios iš Lietuvos ir pasaulio. 18:45 per BTV.
Hamburgo raudonų žibintų kvartalas. Nežaboto įstrų pinigų spindėsių ir saldžių nadėmių vieta. Čia karaliauja nusikalstamo pasaulio magnatai. Jie gyvena gyvenimą, kuriame mirtis tampa kasdienybė. Šeiminė saga Sankt Paulio karalius. Per VTV antradieniais. Žinių radio reklamos telefonas 780-887. Klausotės žinių studijoje Birutė Žemaitytė. Mažeikių nafta padidino degalų kainas. Išsamiau Jonas Albertavičius. Didėjant naftos kainoms pasaulio rinkoje, Mažeikių nafta toliau brangina benziną. Palyginti su penktadieniu, jo tona šiandien jau kainuoja apie 42 litus daugiau. Mažeikių nafta šiandien parduoda benziną A92 po 3070 litų už toną arba 14 litų daugiau nei vakar, benziną A95 po 3118 litų už toną arba 15 litų brangiau nei vakar. Abiejų rūšių benzino tona kainavo 28 litais daugiau nei praėjusį penktadienį. Mažeikių nafta dizelinį kurą šiandien parduoda 19 litų brangiau, mazutą 20 litų brangiau nei praėjusį penktadienį. Dizelinio kuro kaina liko tokia pati, mazutas atpigo 6 litais. Praėjusią savaitę visų rūšių benzinas pabrango 136 litais už toną, dizelinis ir reaktyvinis kuras 60 litų, mazutas 56 litais už toną. Pasak Lietuvos kuro kainodaros ir komercijos direktoriaus Rimo Budgeno, akcinės bendrovės degalinėse sostinėje degalų kainos padidėjo nuo 1 iki 3 centų. Tačiau jeigu šalia esantys konkurentai kainų nekelia, arba kelia vos keliais centais, panašiai tenka elgtis ir jiems. Todėl degalų kainos visoje Lietuvoje yra labai skirtingos. Tačiau priešingai nei kitų bendrovių degalinėse, A98 benzino kainos Lietuvos kuro degalinėse išliko nepakitusios. Vienas litras kainuoja nuo 2 50 centų iki 2 58 centų. Lietuvos kuro degalinėse kiek sumažėjo dizelinio kuro kainos. Litras dizelinio kuro kainuoja apie 2 litus. Lietuvos Seimo pirmininkas Vytautas Landsbergis ir Lietuvos Seimo delegacija, tęsianti darbo vizitą Vašingtone, susitiks su Jungtinių valstijų valstybės sekretorės pavaduotoju Stolbu Telbotu, Jungtinių valstijų lietuvių ir žydų organizacijų atstovais. Jungtinių Amerikos valstijų Baltijos fondas ir Tarptautinis valiutos fondas Vašingtone rengia iškilmingą priėmimą Baltijos šalių meno parodos atidarymo proga. Pagrindinį pranešimą skaitys Seimo pirmininkas Vytautas Landsbergis. Europos reitingų agentūra Fitch IBCA patvirtino likšiolinius Lietuvos paskolų reitingus ir tą progą paskelbtame komentare gyrė Andriaus Kubiliaus vyriausybės pastangas išvesti šalies ūkį iš stagnacijos. Pasak agentūros pranešimo spaudai, pastaraisiais metais Lietuva pastebimai pažengė restruktūrizuodama ekonomiką, stiprindama bankų sistemą, vykdydama privatizavimą bei mažindama infliaciją. Tačiau neigiama Rusijos krizės poveikį dar labiau padidino neadekvati Lietuvos politikų reakcija į jos pasekmes. Balandį bus privatizuojamas 314 objektų. Kaip žinių radija informavo Valstybės turto fondo atstovės spaudai, Valstybės turto fondo privatizavimo komisija numačiusi balandžio mėnesį privatizuoti 314 objektų, iš kurių 191 priklauso valstybei, o 123 savivaldybėms. Viešo konkurso būdu numatyta privatizuoti 3 objektus. Tai akcinė bendrovė Lietuvos žemės ūkio bankas, akcinė bendrovė Biosintezė, akcinė bendrovė Tvoklė. Padidėjo Lietuvos oficialiosios tarptautinės atsargos Jonas Albertavičius. Vasario pabaigoje Lietuvos oficialiosios tarptautinės atsargos sudarė 1,370 milijonų jungtinių valstijų dolerių. Per praėjusį mėnesį jos padidėjo 190 milijonų jungtinių valstijų dolerių arba 16 procentų. Pasak Lietuvos banko valdybos pirmininko pavaduotojo Arvido Kregždės, pagrindinė oficialiųjų tarptautinių atsargų didėjimo priežastis buvo ta, kad į vyriausybės sąskaitas Lietuvos banke įplaukė lėšos už išplatintą 250 milijonų. Milijonų eurų valstybės obligacijų emisija. Iš jų 21,5 milijonų jungtinių valstijų dolerių vyriausybė paskolino Mažeikių naftos bendrovei. Vasarį Lietuvos bankas pardavė komerciniams bankams arti 23 milijonų jungtinių valstijų dolerių daugiau negu nupirko. 12:45. Užsienio naujienos, prie mikrofono Audrius Stasiulaitis.
Rusijos aviacija tęsia savo atakas Čečenijos pietuose. Nuo vakar surengta 60 antskrydžių, informavo žinių agentūra Interfax. Pirmiausia, bombomis ir raketomis buvo apšaudomos kovotojų pozicijos Arguno ir Vedeno tarpekliuose. Sukilėliai ir toliau mėgina iš kalnų prasiveršti į Čečenijos lygumas ir kaimyninės respublikas. Praėjusiomis dienomis Rusijos daliniai ir kovotojai įnirtingose mūšiuose patyrė didelių nuostolių. Per kovas Arguno upės slėnyje krito iki 100 rusų desantininkų, pranešė Interfax. Pasak Laisvės radio, 82 iš žuvusių kareivių priklausė Pskovo divizijai. Pagrindinės čečenų kovotojų pajėgos dabar siekia prasiveršti pro administracinę Čečenijos sieną į gretimas respublikas Dagestaną ir Ingušiją. Žinių radijas. Visada žinios. 16 Jungtinių Amerikos valstijų vyksta pirminiai prezidento rinkimai. Jie lems, kas iš respublikonų ir demokratų varžysis dėl Amerikos prezidento posto. Didelė tikimybė, kad viceprezidentas Alanas Goras nugalės buvusį senatorių Billą Bradley ir taps neginčiamų demokratų kandidatu į prezidento postą. Tuo tarpu respublikonų senatorius Johnas McCainas kol kas nenusileidžia kitam respublikonų kandidatui, Teksaso gubernatoriui George'ui Bushui. Šioje partijoje kaip tik ir vyksta aršiausia kova. Vis tik pradeda aiškėti Bušo persvara prieš McCainą. Šiuose rinkimuose bus sprendžiama taip pat ir nemažai kitų politinių klausimų. Čia bus balsuojama, ar registruoti Jungtinėse valstijose homoseksualistų santukas. Taip pat ar jaunesni nei 14 metų vaikai bus teisiami ir sodinami už nusikaltimus į kalėjimus kaip suaugę. Per autobuso ir sunkvežimio avariją Paragvajuje žuvo 32 žmonės. Autobusas važiavo iš Paragvajaus sostinės Asuncijono ir susidūrė su sunkvežimiu. Pasak Paragvajaus policijos, tai yra didžiausia autoavarija šalyje per pastarąjį dešimtmetį. Likę gyvi autobuso keleiviai sakė, kad autobusas važiavo dideliu greičiu, kai netikėtai suko į kairėje važiavimo juostą ir trenkėsi į plytas vežusi sunkvežimį. Iš Paragvajaus televizijos filmuotos medžiagos buvo matyti, kad autobuso priekis ir viena pusė buvo nuplėšti per susidūrimą. Tarp susisukusių metalo dalių ir sudužusios stiklo mėtėsi oranžinės plytos. Vienas iš likusių gyvų keleivių sakė, kad pirmosios pagalbos reikėjo laukti 45 minutės po avarijos. Per naują ETA išpuolį šiaurės Ispanijoje sužeisti 7 žmonės. Likus savaitė iki parlamento rinkimų Ispanijoje, baskų separatistų organizacija ETA San Sebastiano mieste surengė išpuolį prieš policijos patrulius. Per išpuolį sužeisti 2 pareigūnai, vyras ir moteris, bei 5 civiliai. Vidaus reikalų ministerijos Madride teigimu teroristai, naudodamiesi nuotolinio valdymo pultų, vakare San Sebastiane susprogdino automobilyje padėtą bombą, kai pro jį važiavo šarvuotas policijos automobilis. Tai jau buvo trečias ETA išpolis nuo to laiko, kai organizacija praėjusių metų pabaigoje paskelbė nutraukianti savo paliaubas ir grįžtanti prie teroro strategijos. Prieš tai baskų separatistai Madride nužudė Ispanijos ginkluotų pajėgų karininką. Per kitą išpolį žuvo socialistas politikas ir jo asmens sargybinis. ETA kovoja už Baskijos nepriklausomybę. Per organizacijos išpolius nuo 1968 metų žuvo daugiau kaip 800 žmonių. Žinių radijas apie orus Lietuvoje. Nedasiniu vieni. Sinoptikai praneša, kad 11 valandą Lietuvoje vietomis buvo kritulių. Vakarų vėjo gūsiai kai kur siekė 15-20 metrų per sekundę. Temperatūra buvo nuo 4 iki 8 laipsnių šilumos. Šiandien antroje dienos pusėje Lietuvoje bus debesuota su pragiedruliais, daugelyje rajonų palis. Vėjas vakarų pietvakarių 8-13, vietomis gūsiai 15-20 metrų per sekundę. Temperatūra nuo 4 iki 7 laipsnių šilumos. Naktį Lietuvoje bus debesuota, daugelyje rajonų krituliai, vietomis plikledis, vėjas vakarų pietvakarių 6-11 metrų per sekundę. Temperatūra nuo 1 laipsnio šalčio iki 4 šilumos. Rytoj dieną bus debesuota su pragiedruliais, nedideli krituliai. Vėjas vakarų pietvakarių 4-9 metrų per sekundę. Aukščiausia temperatūra nuo 2 iki 7 laipsnių šilumos. Žinių radio reklama. Baldurojuje lietuviški baldai gamintojų kainomis. Naujos importinių svetainės, miegamojo virtuvės baldų kolekcijos. Geriausios prekybos įsimokėtinai sąlygos. Vilnius, Kalvarijų 125A. Telefonas 700-0088. Žinių radijas. Žinoma. Žinių radijas. Visada žinios. Žinių radijo telefonas 780-898. Šiandien BTV žiūrėsi, nesigailėsi. Žiūrėkite žvilgsnį, kuriame glausta informacija apie dienos įvykius ir skambinkite tiesioginių interviu metu. Darius Lukoševičius ir jo pašnekovas atsakys į jums rūpimus klausimus. Žvilgsnis, kiekvieną darbo dieną per Baltijos televiziją.
Visą parą, kartu su policijos patruliais dirbantys šios laidos reporteriai fiksuoja tai, kas vienus gazdina, o kitiems gali būti pamoka. Mes nepropaguojame smurto, jų misija jūsų teisė žinoti. Kriminalinių įvykių apžvalga kruvinoji banga. Kiekvieną darbo dieną išskyrus penktadienį per BTV. Sveiki gyvi, aš Jaunius Matonis, jūs žiūrite... Žinių radijas. Visada laiku. Žinių radijas. Visada žinios. Žinių radijo reklamos telefonas 780-887. Informacija tiems, kurie kelyje arba rengiasi į kelionę. Apie kelių būklę ir eismo sąlygas Neda Siniuvienė. Lietuvos automobilių kelių direkcija informuoja, kad rytinėme Lietuvos pakraštyje ant kelių dar yra patižusios. Švenčionių rajone ir kelio Vilnius Šalčininkai pavojingi ruožai pabarstyti. Likusioje šalies teritorijos dalyje sniegą nuplovė lietus. Ryte lijo beveik visur, kai kur smarkiai, todėl kelių dangos šlapios, važiavimo sąlygos patenkinamos. Vairuotojai lenkdami ar prasilenkdami būkite itin atidūs. Dėmesio, kelyje Vilnius Polockas dėl tilto remonto greitis apribotas iki 50 km per valandą. Gero kelio. Netrukus girdėsite, švietimo ir mokslo ministras Kornelijus Platelis lankėsi Kaune. Į Klaipėdos paplūdimį išplauti konteineriai su maisto produktais į jūrą pateko dėl krovėjų kaltės. Šiandien sostinėje triukšmingai švenčiamos užgavėnės. Apie tai išsamiau Ditė Česiekaitė. Šiandien sostinėje triukšmingai švenčiamos užgavėnės. Prieš didįjį gavėnios pasninką miestelėnai kviečiami drūčiai prisivalgyti blynų alėje virtusiame Gedimino prospekte, kaip reikiant pasilinksminti prie koncertų ir sporto rūmų bei Vilniaus mokytojų namų kiemelyje. Linksmos persirengėlių vaikštynės nuo vidudienio prasidėjo visame mieste. Ypač linksmai užgavėnės ketinama švęsti ne tik centre, bet ir Karoliniškėse Žvėrinė Pilaitėje. Čia degs užgavėnių laužai, bus daug kaukių, muzikos ir blynų. Vakarop deginti pamėklę morę, žiemą ir piktąsias dvasias iš kiemo varyti prie koncertų ir sporto rūmų bei mokytojų namų kiemelėje sugužės kaukėtos būtybės. Velniai, raganos, giltinės, ožiai, lašininis su kanapiniu. Susirinkusiems griež šokti ir dainuoti kvies sostinės folkloro ansambliai. Kai visų kaukėtų džiaugsmų ant laužo čirškėdama supleškės morė ir į miesto padangę šaus žiemos pabaigą pranašaujančios spalvotos ugnys, žiuvelis kanapinis laimės grumtynės su lašininiu ir išvarys storulį iki pat Velykų. Naujienos iš visos Lietuvos. Švietimo ir mokslo ministras Kornelijus Platelis lankėsi Kaune. Išsamiau Laima Pilipavičienė. Švietimo ir mokslo ministras Kornelijus Platelis, lankydamasis Kauno Saulės gimnazijoje, sakė, kad švietimo sistemos reforma jau padėjo grįžti į pagrindinės mokyklos maždaug 9000 moksleivių. Tai leidžia ateityje tikėtis aukštesnio bendro išsilavinimo lygio. Susitikime su Kauno pedagogais ministras pabrėžė, kad švietimo kaitoje yra du pagrindiniai principai – ugdymo kokybė ir lygios moksleivių galimybės. Šiuo metu yra gana ryškus ugdymo skirtumas tarp miesto ir kaimo mokyklų. Profiliuotas mokymas šį skirtumą turės panaikinti, sakė Kornelijus Platelis, tačiau gali pristabdyti gimnazijų steigimąsi. Reforma numato, kad iki 2010 metų visos gimnazijos turės būti akredituotos. Nors švietimui Lietuvoje skiriama beveik 6,5% bendrojo vidaus produkto, mokyklos yra labai nuskurdusios. Reikia modernizuoti bibliotekas ir rengti kompiuterių klases. Pasak ministro, vienkartinė 5 milijardų litų injekcija padėtų ištraukti Lietuvos švietimo sistemą iš duobės ir baigti jo reformą. Laima Filipavičienė, Kaunas. Naujienas tęsia Irina Maksimova. Į Klaipėdos paplūdimį išplauti konteineriai su maisto produktais jūra pateko dėl krovėjų kaltės. Specialiai jūrų uosto komisija nustatė, kad sausio pabaigoje Baltijos jūroje netoli Klaipėdos nuo vokiečių laivo Audra nubloškė konteinerius, kadangi jie buvo netinkamai sukrauti. Sausio 30-ąją stiprios bangos ir vėjas nuo Vokietijos motorlaivio Ostvind plaukusio į Klaipėdą denio nuplovė 27 konteinerius su maisto produktais. 5 konteineriai buvo rasti Lietuvos pajūryje, 22 konteinerių nerasta iki šiol. Uosto specialistai teigia, kad šie nuskendę konteineriai gali trukdyti laivybai ir žvejybai. Jei laivo savininkas nuspręs neieškoti dingusio krovinio, uosto specialistai teigia, kad krovinio bus ieškoma savo pajėgomis. Jei bus nustatyta, kad jis trukdo laivybai, jis bus ištrauktas, o krovinio savininkas turės apmokėti šiuos darbus.
Aplinkos ministerijos Klaipėdos regiono departamento jūrų agentūros inspektoriai iš sraigtasparnio apžiūrėjo pajūrio vietą, kur buvo išmestas norvegų laivas Startrider. Tačiau jokių taršalų žymių nepastebėjo. Kaip žinia, naktį iš kovo 3-osios iki 4-ąją sugedus pagrindiniam varikliui Baltijos jūroje siautusi audra į krantą ties Birutės kalnų Palangoje išmetė tanklaivį Startrider. Šis 32 tūkstančių tonų talpos sumaltos vėliava plaukęs Norvegijos kompanijai Alendal Lederi priklausęs laivas skirtas gabenti cheminiams produktams. Laive yra apie 60 tonų mazuto, 20 tonų dizelinio kuro ir 1,5 tonos tepalų. Į krantą išmestą norvegų tanklaivį nuo šeštadienio saugo uždarosios akcinės bendrovės ekskomisarų biuras apsaugos tarnyba. Apsaugos vaikinai sakė, jog buvo keletas drąsuolių, kurie norėjo nusigauti iki laivo ir pasirankyti ten likusių vertingų daiktų. Žinių radijas. Visada žinios. Klaipėdoje mūsų programa girdima 102 ir 20 MHz dažniu FM ruožė. Žinių radijo programoje sportas. Saulenis Pociūnas. Geriausių NBA lygos praėjusios savaitės žaidėjų pripažintos Utah Jazz klubo polėjas Karlas Malone. Ketveriose praėjusios savaitės rungtynėse jis vidutiniškai pelnė beveik po 29 taškus bei po krepšiais atkovojo po 11 kamolių. Jazz krepšininkai praėjusią savaitę laimėjo visas ketverias rungtynės iš jų trejas išvykose. Malone šiose rungtynėse 22 kartus rezultatyviai perdavė kamolių partneriams ir pataikė 44 metimus iš 80. Karlas Malone NBA lygoje yra ketvirtas tarp rezultatyviausių krepšininkų ir užima 11 vietas kovoje dėl atšokusių kamuolių pokrepšiais bei taikliausių NBA žaidėjų sąraše. Beje, šiame sezone Utah Jazz vidurio polėjas Karlas Malone tapo trečiuoju krepšininku NBA istorijoje per savo karjerą pelniusiu 30 tūkstančių taškų. Daugiadienių dviratininkų lenktynių Paryžius Nica lyderiu tapo 30-metis Estijos dviratininkas Janas Kirsipu. Vakar jis laimėjo antrąjį varžybų etapą, kurio ilgis 201 km. Tai buvo šeštoji Estijos dviratininko pergalė šiame sezone, kuris finišė tik akimirką pralenkė pagrindinius varžovus. 12:57. Kriminalinė kronika Edgaras Maslauskas. Kelyje Kaunas Jonava įvyko avarija, kurioje žuvo vienas ir sužaloti 5 žmonės. 7 klasės automobilis BMW, vairuojamas 42 metų Vidmanto Venslovos, rėžėsi į tą pačią kryptimį važiavusio sunkvežimio MAS priekabą. Priekaboje vežta per 20 tonų obolių. Dalis lengvojo automobilio priekio lūžo ir įstrigo po priekabą. Kita dalis vertėsi ir iščiuožusi į priešingos krypties eismo juostą trenkėsi į automobilį Chevrolet. Po smūgio Venslova iškrito iš automobilio ir žuvo vietoje. Chevrolet automobilio variklis po smūgio atsidūrė salone, o metalo nuolaužos sužalojo vairuotoją 42 metų Valdemarą Alkauską bei 4 keleivius. Pasak policijos pareigūnų, autoįvykio aplinkybės tiriamos, tačiau spėjama, kad BMW viršijo leistiną greitį. Žinių radijas. Visada žinios. Mūsų programa transliuojama Vilniuje 97,3 MHz dažniu, Kaune 104,9, Klaipėdoje 102,2, Šiauliuose 97, Panevėžyje 107,9 MHz dažniu FM ruožė. Klausėtis žinių, kurias parengėme pagal žinių radio korespondentų agentūrų LTR BNS pranešimus. Dabar 12:59.